kaip vat vis tik tai nuo tų visų senų minčių vat, ir įsitikinimų atsitapatinti. Tai vat, žinokit, vis vien, bet kokiu atveju, reikia turėti gyvenime tikslus, reikia suprasti, ko gyvenime nori, vat, ir to siekti. Vat, pavyzdžiui, jeigu jūsų dabar tikslas yra išsvajota partnerystė, jūs vis vien turite labai labai aiškiai suprasti, ko jūs tenai norite. Ne? Jūs vis vien turite tai turėti kaip tikslą ir jūs turite to siekti. Ir vat išmokti, vat, ne, vat šitam kelyje, šitam ėjimo link savo tikslo kelyje, tiesiog išmokti žvelgti į savo mintis kaip į kokias patarėjas. Ir išsileisti vat, būtent iš šono tik tai tokias, kurios palaiko jūsų, vat, tas, jūsų tas idėjas, jūsų tas mintis, ne, tai yra jūsų tuos tikslus ir jūsų būtent va šitą tikslą, svajonių partnerystę. Suprantat, nu reikia vyti visas tas mintis apie baimės, apie tai, kad man nepavyks, kad aš nesugebėsiu, suprantat? Ir įsileisti tik tai, tai va tas resursinės mintis, kurios jums yra naudingos, kurios jūs palaiko. Ir va suvokti, va ta mintis, kurią jūs dabar mintijate, ar jinai palaiko jūs kelyje link jūsų tikslo, ar jinai vis trukdo jums toliau. Ir jeigu jinai jums trukdo, tai jūs tiesiog galite savo tai minčiai pasakyti, nu suprantat, jūs galite pasakyti, cancel, cancel, cancel. Tu ištrinta, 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 pavyzdžiui. Suprantat? Ir vat įprotį išsiugdyti, stebėti savo mintis galite tik jūs pačius. Ir vat, kad jos kasdien būtų geresnės, jums naudingesnės negu vakarykštės. Ir kiekvieną kartą savęs turite klausti, ką aš naudingo galiu padaryti dėl savo šito tikslo.